75 years of terror in Palestine. Yes, yes, of what? Palestinos žmonės pats save nenužudė. Ir šito problemo... Tu kalbėjo, aš net žodžių negaliu įsakyti. Gerai, nes tau reikia suprasti, kad šito problemo, ir tu pats puikiausiai žinai, kad šito problemo atsirado ne šiandien, ne vakar, o 70 metų tęsiasi šito problemo. Kas atsitiko su Saudžių karaliumi? Tęsiasi šito problemo. Palaukit, o su jordaniečiais 25 metai, kur jis buvo? Tikrai, mes visada būnam toj pusė, kur yra tiesa. Aha. Ir viskas. Taip, o tai Hamas užpuolė ar neužpuolė teroristai? Užpuolė. Šaudė į ligoninės Izraelio. Gerai. Žudė civilius. Gerai. Sudegino vaikus. Apie Hamasą. Kur yra 200 žmonių pavogtų dabar? Žiūrės. Kur jie yra? Aš noriu juos atgal. Atgal. Žiūrės. Aš tau atsakysiu. Apie Hamas užpuolimą prieš tris dienos. Ir tą patvirtino. Buvo įspėtas Izraelio valstybė. Buvo įspėta. Ir Amerikos valstybė net patvirtino. Bet Netanyahas pradėjo neigti, kad buvo įspėtas. Amerikos atstovai patvirtino tą. Tai tu sakai man, kas yra klausimas. Bet jeigu jūs, Egiptas pasakė, kad jūs Hamas rengi kažką, Taip pat ir pakistaniečiai gina savo teritorijos, bet jūs to nenorit pripažinti, kad dabar karas ir tos žudynės vyksta, būtent Palestinos teritorijoje. Kodėl mes negalim suprasti? Ir aš, kaip mes kalbėjom, aš palaikiau Ukrainą, ir aš stovėjau čia, ir palaikiau Ukrainą. Kai buvo okupuotas Ukrainos teritorijos, bet kai mes kalbam apie okupuotas kitos teritorijos, jūs kažkaip šališkai, neobjektyviai, jūs norit palaikyti vieną šalį ar kitą. Tai čia jūsų nėra Palestinos, nėra tokios valstybės. Nėra, niekada nebuvo. Jeigu nebūtų, tada nebūtų ir karo. Izraelis paskelbė karą. Karas negali būti. Prieš neegzistuojantį valstybę. Mes patys savo prieštraujam. Jeigu Izraelis paskelbė karą, tai karą prieš kažkokį valstybę. Ne, karą paskelbė prieš Yalla.
Ateikit čia. Einam. Einam. Irgi, ne, ne, švaikis, nes reikės tau rankai. Reikės rankai, laikyk šitą. Ne, aš laikysiu. Tarkime tik vieną laiką. Da, da. Let's hold. Let's line up behind. We start at 5. Line up behind. Va, fotoaparatais ir kamerom atsargiai, nes jūs einat atgal, atgal ten dar eismas vyksta. Tai žiūrėkit, kad nebūtų traumų. Iki vyriausybės.
matot, čia blokuosim sankryžą, po to maišysite. Truputį prašom į šoną. Kam labai nepatinka. А как бы мы поставили ваши все Твои нервы делают? Или и нервы делают?
Thank you.
pasivaikščiokit, sakysim kalbas. Labai ačiū visiems, kad atėjot. Dabar tai šiek tiek reikia poros minučių čia viską susitvarkyti. Thank you.
Sveiki visi susirinkę neabejingi Gazos žmonių skausmui ir Gazoje vykdomiems Izraelio pagal visus parametrus, pagal Ženevos konvenciją, karo nusikaltimams. Susirinkę čia nori, yra prieš istorijos pasakojimą nuo vidurio. Istorija neprasidėjo spalio 7 dieną, istorija neprasidėjo nuo atakų Izraelyje, istorija prasidėjo daug, daug anksčiau, istorija prasidėjo nuo galima sakyti 47 metų ir netgi dar anksčiau. Izraelio okupacija palestiniečiai patiria kiekvieną mielą dieną. Sakyčiau, kad nelabai mielą, nes iš tiesai jie turi vaikščioti per karinius punktus, kuriuose yra žeminami, kalinami. Didžioji dalis Palestinos populiacijos, ypač vyrų, vienu ar kitu savo gyvenimo laikotarpį yra praleidę stažuotę kalėjime. Izraelio kalėjime. Izraelis yra apartheidinė sistema pagal visus parametrus, nuo atskirų kelių palestiniečiams ir izraeliečiams iki skirtingų teismų. Izraelio žmogaus teisų organizacijų duomenimis Izraelyje veikia 65 įstatymai, kurie yra iš esmės diskriminaciniai. Tai yra, jums galioja skirtingas įstatymas, jeigu jūs esate kitokios spalvos ar tautybės. Tai yra apartheidas, niekas kita. Palestinietis yra teisiamas karo lauko teisme, izraelietis yra teisiamas normaliam civiliniam teisme. Palestiniečiai yra nuolatinėje okupacijoje. Mūsų žiniasklaida ir vakarų valdžios kažkodėl nori tą istoriją pasakoti nuo vidurio. Ir vis kalba apie Hamas. O kaip yra su vakarų krantu, kuriame nuo 2023 metų, nuo šių metų pradžios, iki spalio 7 dienos buvo nužudyta Izraelio kareivių rankomis ir Izraelio naujakurių rankomis buvo nužudyti virš 200 palestiniečių. Vien per rugpjūčio mėnesį 37 vaikai. Tie vaikai taip pat buvo teroristai. Kur vakarų krante yra Hamas? Nėra Hamas vakarų krante. Yra tik Izraelio okupacija, Izraelio kasdienis žeminimas ir Izraelio apartheidinė sistema. Šita sistema, jeigu nenustos veikti, jeigu jinai nebus sustabdyta, tai, kas įvyko spalio 7 ir tai, kas vyksta dabar, kartosis ir vėl, ir vėl, ir vėl, ir vėl. Gaza nebe pirmą kartą bombarduojama ir nebe pirmą kartą aukų skaičius Gazoje siekęs tūkstančius. Ar tai sustabdė Hamas? Ar tai atnešė taiką? Tai taikos neatneš. Reikia kalbėti apie okupacijos nutraukimą, nes rezistencija okupacijai tęsis tol, kol bus okupacija. Kokia jinai forma bebūtų. Visi čia susirinkę smerkia bet kokį smurtą, bet kokiomis formomis. Ir vėlgi raginame istoriją pasakoti ne nuo vidurio. Taip pat manau, kad reikėtų pakalbėti ir apie tai, kaip visa šita situacija Gazoje yra nušviečiama mūsų žiniasklaidoje. Manau, kad klausimas čia yra daug svarbesnis, ne tik Palestinos klausimas. Klausimas yra visų mūsų laisvės ir visų mūsų demokratijos. Žodžio laisvės klausimas. Jeigu gali mūsų nacionalinis transliuotojas leisti savo publikuoti straipsnius, kuriuose yra antraštė Hamas atakos Izraelyje, bet naudojamos nuotraukos prie antraštės sunaikintos Gazos ir Gazos aukų, tai apie kokią mes čia kalbam žiniasklaidą, apie kokią mes kalbam laisvės žodį ir demokratiją. Daugybė žmonių bijo kalbėti šią temą Lietuvoje, nors mes esam laisvoj valstybėj, demokratijoje. Labai džiaugiuosi visais, kurie išdryso čia ateiti, labai džiaugiuosi visais, kurie pasirašė peticiją, kurie nėra abejingi karo nusikaltimams vykdomiems Gazoje. Kodėl karo nusikaltimams? Todėl, kad Izraelis kaip okupantas yra atsakingas už okupuotos populiacijos bazinius poreikius, pavyzdžiui, vandenį, kurį jis dabar yra užsukęs. Taip pat Izraelis negali bausti civilių gyventojų kolektyvinę bausmę. Jie neprisidėjo prie tų atakų. Kodėl jie yra baudžiami? Kodėl baudžiami tie vaikai, kurių jau nebėra? Virš tūkstančio vaikų yra nužudyta. Visus kviečiu, kurie dar nepasirašyt, pasirašyti peticiją, kuri yra mūsų atsakas ir, sakyčiau, atsiribojimas nuo mūsų oficialios valdžios pozicijos. Tai yra, pavyzdžiui, Seimo išleistos rezoliucijos, kurioje žodžio Palestina jūs nerasite.
yra išreikšta visiška besąlygiška parama Izraeliui ir nėra jokių svertų, jokio bandymo Izraeliui pasakyti, kad sustokit. Arba bent jau sustokit laikinai, tai yra įveskit paliaubas. Virš 2000 menininkų tarptautinių, tokių kaip Tilda Swindon, pasirašė peticiją tam, kad būtų įvestos paliaubos. Kviečiu kalbėti drąsiau, kviečiu rašytis peticiją ir kviečiu nepamiršti kitų skausmų. Ačiū Jums visiems, bus dar ir daugiau kalbų, būkite čia, su mumis renginys vyks iki 7:30, jeigu baigsime anksčiau, tai iki anksčiau. Ačiū.